Sveikinu po visą pasaulį pasklydusius lietuvius. Šiais metais minime mažosios Lietuvos prijungimą prie didžiosios. Bet galėtume sakyti, kad yra dar viena Lietuva ir pavadinti ją judrėja. Mėlėjai, tai visi jūs, gyvenantis pačiuose įvairiausiose šalyse, tiek Europoje, tiek Šiaurės, Pietų Amerikoje, Australijoje, net Azijoje. Ten gimę, seniau ar dabar atvykę, kuriate savo gyvenimus, auginate vaikus, o širdyje išlaikote Lietuvą ir tikėjimą. Bažnyčiai rūpi lietuviai, kad ir kurie begyventų. Ilgus metus užsienio lietuvių sielovada rūpinosi vyskupas Paulius Baltakis, paskutiniojo laiku ištikimai darbavosi prelatas Edmundas Putrimas. Jam taip netikėtai mirus, sutikau tęsti šį darbą kaip Lietuvos vyskupų konferencijos atstovas. Mano užduotis visų pirma padėti užsienio lietuvių parapijoms, bendruomenėms, misijoms puoselėti pastoraciją, krikščionišką dvasinį gyvenimą, palaikyti jaunimo sielovadą, atsiliepti į bendrus užsienio lietuvių reikalus. Tvirtai tikiu, kad Jėzus yra ne tik išminties mokytojas, bet ir mūsų gelbėtojas. Su juo gyvendami turime pilnutinį gyvenimą. Ta misija atliksiu be abejo bendradarbiaudamas su jumis visais, su lietuvių bendruomenėmis, su pasaulio lietuvių bendruomenė, atskirų kraštų bendruomenėmis. Taip pat ir su vietos bažnyčiomis, ten, kur lietuviai gyvena. Pasaulis pilnas iššūkių ir taip pat didelių pavojų. Visi laimėsime palaikydami vienas kitą, bendradarbiaudami, kurdami vienybę. Tegul tiesa, tegul šviesa lydi mūsų žingsnius. Jums visiems meldžiu Dievo palaimos, o visam pasauliui taikos. Ačiū ir iki pasimatymo.